Baigęs universitetą supratau, kad vis dėlto pasirinkau ne tą specialybę, kurią norėjau daryti karjerą. Tai daugiau lifestyle, hobis. Esu baigęs Lietuvos sporto universitetą. Esu atletinio rengimo specialistas. Ir nedirbu treneriu. Labiausiai tą pajaučiau, kad ne tą darau gyvenime, kai pagyvenau Niujorke ilgiau. Tai buvo beveik metai, kai turėjau pats susirasti darbą, susirasti vietą, kur gyvent. Tada supratau, kad ne taip viską darau savo gyvenimu, nes pabuvau tame kultūrinėme judėjime, pamačiau žmonės, kurie yra motivuoti, nori daryti, pilni kažkokių tai idėjų, svajonių, ambicijų. Pasidėjau, nusipirkau Vessel Workshop kurjerio tašę, kuriuo net čia guli. Su čia dabar ardau, tiesiog labai yra įdomu pažiūrėti, kas ten viduje yra, nes išorė buvo visiškas brokas. Po pusės metų kuprinės diržų apvadas pradėjo plyšti lauk. Per pažįstamus radau siuvėją, kuris būtent dirba su tašėm, su oda ir panašiai. Viskas buvo ok, sako, gerai, aš to susiūsiu, čia teinu atsiimt. Ir iš vidinės pusės odinė detalė prisiūta, tam, kad sutvirtinti. Susiūta, sugadinta viskas. Pasiėmėjau tą dašę, grįžau namo, sėdau prie pompą, įsijungiau Google'į ir parašiau siuvimo kursai Kaune. Viskas, tai buvo mano kelias į siuvimą. Kas mane pažįsta, žino, kad aš visą laiką kažką labai keisto susigalvoju. Man visą laiką kažko reikia to, ko nieks nedaro, arba neturi. Arba kažko, kaip pavyzdžiui, kad ir sportas dabar su gyriom sportuoju, niekam jau nėra nebeįdomus sportas. O aš dabar sugalvojau, kad čia yra yra kaip cool, kieta ir man tai yra įdomu. Tas pats susivimu. Nu, tiesiog užmirštas toks amatas iš tikrųjų, bet kad ir kaip jokinga mano tėvas turėjo hobį siūt. Jis labai gerai siuvo džinsus. Kai buvo lūžis, 92 gimęs, ir šeimoj buvo blogai su pinigais, tai jis siuvo kelnes, džinsus, o jo kaimynas vežė į Baltarusiją parduoti. Dirbau Niujorke Trader Joe's, yra labai didelė parduotuvė, maisto ir Whole Foods konkurentai. Ir aš dirbdavau uždarimo šiftą. Ir kai aš pragyvenau Niujorke daugiau negu pusę metų, žiūrėdamas kiekvieną vakarą, grįžęs apie 4 ryto namo į gitarą stovinčią kampe, tada supratau, kad reikia kažką daryti kitaip. Ir tiesiog toksai atsirado, tokie vartai atsivėrė, kad va būtent čia yra ta specialybė, kuri netima laiko iš muzikos ir iš šiaip tiesiog iš gyvenimo. Tu gali labai susiorganizuoti pat savo darbą ir laiką. Vieną dieną įsipjauni medžiagas, kitą dieną pasiruoši detales, kitą dieną padarai daiktą, visą sukonstruoji. Kiek aš įsivu, gal daugiau negu metai laiko, daugiau negu pusę to laiko aiškinausi, kaip tam tikrus dalykus atlikti. Pavyzdžiui, kantą, kaip jį prisiūt. Žinai, nu į parduotuvę ieškot kantavimo įrankio, man sako, tu durnas. Sakau, kodėl? Sako, nieks taip nedaro. Sakau, tai kaip daro? Tai reikia kantavimo mašinos. Sakau, kiek kainuoja? 4000. Sakau, aš pratėjai gal. Sako, tai tu čia durna, sako, čia nieks taip nedaro. Nu gerai, galvoju, kažkas ne taip. Google'is vėl sėdžiu pusę nakties, Google'inu, radau kompaniją SailRite. Jie daro tuos įrankius, daro detales, pardavinėja medžiagas, su laivyba užsiima, bla bla bla. Aš ėmė mailą, paaiškinkit, kas čia taip, ką aš turiu daryti, kaip va, tokį nusinčiau nuotrauką, kaip man nukantuo tokį dalyką. Atsiuntė mane nuotrauką, video atsiuntė, parodė, kaip dėti tą juostą, kaip stumt, kokiu kampu ir kad viskas yra įmanoma. Šitas siuvimas, šitų būtent dašių siuvimas, jisai yra dalis visos šitos subkultūros. Yra kurjeris ir yra toks random iš šono dar siuvėjas, kuris įeina į tą pačią bendruomenę visų tų kurjerių. Nes kur eina kurjeriai į tašių siūtis? Jie neperka parduotuvės. Jie eina pas custom builderį
ir pas jį pasidaro ten kokį nors labai spalvotą, kietą, su gražiu piešiniu. Kaip pavyzdžiui, Filadelfijoje yra kompanija Reload Bags. Išsiuvinėja kiekvieno kontūrą. Niekas taip nedaro. Kaip minėjau, yra tokia kompanija Reload Bags Filadelfijoje. Aš jiems rašiau mailą ir nusinčiau nuotraukas savo darbais. Ir jie man pasiūlė pas juos dirbti. Man tai buvo, didžiausias pripažinimas. Man jau neberūpėjo, kas čia kažką sako, bet man pasakė, va tavo darbo kokybė atitinka mūsų standartus, ateik pas mus. Ir jau 3 dienas džiaugiausi ir visiems siunčiau screenshotą to emailą. Tam tikrais laikotarpiais, bet ir šiuo metu negaliu atsakyti, kas yra mano pagrindinė veikla. Iš vienos pusės tai yra bėda, prakeiksmas, bet iš kitos pusės, kodėl ne, kodėl aš negaliu veikti daugiau negu vieną dalyką. Aš manau, kad sėkmės receptas yra visą laiką būti ištroškusiam žinių ir būti kukliu. Nes kad ir koks tu kietas, vis tiek ateis kažkas, kas bus geresnis. Ir tavo žvaigždė nusileis. Tad reikia būti kukliu, būti savo vietoje ir tu gali būti geriausias ten. Nesvarbu, kiek tau metų, ar 16, ar 60. Niekad nėra vėlų, niekados nėra vėlų kažkur nukeliauti, kažką padaryti, užsiimti tuo, kuo visada norėjai. Nenusileist niekad, turėt tvirtą stuburą, ir kad ir kaip sunku, ir kad ir kaip visi demotyvuos ir sakys, kad tu darai nesąmonės, ir iš to tau nieko neišeis, vis tiek laikytis tos idėjos ir eiti į priekį ir kaip sakiau, belstis į tas duris, kol kažkada vienos iš jų atsidarysiu.